Tiesiog toks jausmas, kad mes visi kartais pradedame savo kelią ir būnam bendražygiais. Vėliau tu pradedi matyti, kad kai kurie žmonės yra toli gražu ne bendražygiai, arba jie yra bendražygiai, tu vis dar įsivaizduoji, kad jie yra bendražygiai, bet jie savo mintise žiūri visiškai kitaip ir tave pamiršta ir prisimena tada, kai tavęs reikia. Čia labai paprasta situacija iš tikrųjų. Nieko nereikia vardinti, bet pavyzdžiui, tu dirbi su kolegom, su kuriais 100 metų dirba ir vienas iš kolegų dirba viename pastatyme ir jisai žino, kad tavęs nori tame pastatyme. Ir jisai žino, kad ten, kur tas pastatymas vyksta, tai yra tau neabejinga aplinka ir tu pats tikrai norėtum ten būti, nes tai yra svarbi, tarkim, šalis. Ir tas kolega, kuris yra tavo bendražygis nuo pat pradžių, užuot pasakęs tau, jisai toj vietoj pasielgia formaliai. Jis to nepasako tau, jis pasako tai administracijai tam tikrai. Administracija toliau natūraliai bendrauja su kita įstaiga administraciniu būdu ir išaiškėja, kad kažkas nesutampa. Žodžiu, tu visą tai sužinai tik tai po kurio laiko, kai jau nieko pakeisti negalima. Žodžiu, bičiulis, iš kurio tu tikiesi, kad jisai leis tau bent jau pabandyti pačiam susidėlioti taip, kad tau pavyktų dalyvauti ir būti ten, kur tu nori, užuot tai padaręs, jisai eina paprastu formaliu būdu ir mane tai demotyvuoja. Man atrodo, kad aš sužinojęs, kad mano bendražygiui ir bičiuliui yra galimybė sudalyvauti ten, kuris ilgai norėjo, aš manau, kad aš ir bet kuris žmogus, kuris atrodo, kad yra meninis bendražygis, aš stengčiausi padėti. Ir dėl to aš kažkaip baisus nusivylimas ateina tuo metu, kai tu suvoki, kad žmogus informavo visus išskyrus tave. Ir tai yra tokie dalykai, kuriuos, nežinau, turbūt pas psichologus reikėtų juos nagrinėti. Nes matyt, jeigu mes apie tai taip ilgai šnekam, tai matyt man dėl to skauda iki šiol. Buvo aišku net nuo vaikystės, turbūt, žinai, kai staiga dalis chebros varo į diskoteką, kokio 8-9 klasėje. Ir tu atrodo su tą pačią kompaniją kažkur planuoji, bet po to sužinai, kad tau to nepasako, kur visi rinksis. Arba kai visi kviečia tam tikrą chebrą į gimtadienį, o tau tuo pat metu tas bičiulis suolo draugas, kuris švęs tą gimtadienį, pasako, tu žinai, tavęs aš nekviesiu, nes yra per daug žmonių ir šiaip, nekviesiu, nefainas tu. Ir čia yra tokia paaugliška patirtis ir mano galva jinai pakankamai ilgam formavo tokį nepasitikėjimą savimi ir aš netgi kažkada, aš be galo myliu savo klasiokus ir chebrą, su kuria aš mokiausi ir augau. Po to jau, kai mes baigėm mokyklą ir aš pasidariau tikrai visiems fainas ir mes visą laiką su klasiokais laisvalaikį leisdavom kartu dar 10 metų po mokyklos baigimo. Ir po to kažkaip niekas nesuprasdavo, kad kažkada galbūt aš taip jaučiaus, nes aš jaučiausi tarsi atstumtas. Bet ir dabar, kai pradedu galvot, tie keli nutikimai, jie buvo tik tai keli, bet aš panašiai atstumtas jaučiausi praktiškai iki mokyklos baigimo, nors vėliau po tų įvykių, kurie mane tai privertė jaustis, buvo begalė ir labai nuostabių momentų. Bet vis tiek viską darydamas, aš vis dar jausdavau ir prisimindavau, kad kažkas vis dėlto su manim ne taip, aš tiesiog su to susitaikiau. Aš, tarkim, vėliau darau kažką, ką moku daryti gerai ir tokiu būdu susilaukiu kitų dėmesio. Ir tai kompensuoja tą nepasitikėjimo jausmą, kuris buvo
atsiradęs po nemalonių patirčių, po atstumimo. Nes tokiu būdu, kai aš pamatau, kad chebra sako, wow, čia smagu, čia gerai, mes tavim žavimės, tai aš tokiu būdu tarsi įrodau, kad ne, jūs klydote. Bet jau nuo to momento bandymo įrodyti, kad tu esi vertas ir tas pats nepasitikėjimo jausmas, kuris atsirado kažkada, dėl kurio tu ir bandai visiems įrodyti, jie lydi. Jie yra susiformavę kažkur tenai, paauglystėj, ir jie lengvai pritaikomi bet kuriai situacijai, netgi profesiniai srity. Pavyzdžiui, kiekvieną kartą tu nežinai, tu pergyveni, tu atrodo, kad jau tu viską puikiausiai, kad tau viskas einasi puikiausiai ir tave tikrai gerbia už tavo darbą, darbo etiką ir požiūrį į jį, bet tas nepasitikėjimas pagimdytas kažkada arba kažkokia kritika, kuri tau atrodė žlugdanti tam tikrų metų, išprovokuoja tai, jog bet ką darydamas tu dvigubai permastai, pergyveni ir stengiasi padaryti taip, kad klausimų nekiltų. O tokiu būdu įrodyt, kad tu vertas